šeštadienio pavakarę brangus krepšinio mylėtojai, bet ir FLKL čempionato rungtynės iš tai šios arenos, kurią matote dabar savo ekranuose. Masarelič atakuoja krepšį, po žengia žingsnelį į šoną ir rungtynių taškai sužaidus mažiau nei minutę. Lietkabelio komanda veržiasi į priekį, o visų namų arenoje 82-64. Gente Baldvinas, Oreliko, Orelikas dar kartelį iš toli ir Kamuolys atšokęs nuolą. Šį kartą ranka sudreba, 19-10 iki štai šio. Šiaurus Kailai, svečių ataka, Rubinas, palei galinę liniją. Kais Briunke, iš tolimojo nuotolio ir pavyksta. Sekundės iki atakės kito laiko pabaigos, tačiau galima sakyti priverstinis. Jakubo Rubino metimas netikslus, tačiau Kamuolį puolime atsikovoja Giedrius Staniulius ir dar kartelį. Mažiai, Kambaskė de la Maud, Martinas Paliukienas. Ilgai nesiskiria su juo, Laurino Andrijauskis. Čia mas Kamuolys ir štai taip. Laurinas ataka, Orelikas, 4 sekundės, veikia metimą, Baldvinas. Turi atakuoti iš toli ir sėkmingai tą daro Diandžia. Perimtas Kamuolys. Puikus perdavimas ir miega. Aikštelės 45-43, Čiansi Kolinsas atakuoja krepšį iš toli ir kokį metimą. Čia pataiko Čiansi. Vėl metinamas Kamuolys, Orelikas prieš jį Martynas Paliukienas atstovi. Dabar Martynas Paliukienas. Paliukienas. Surandas Staniulį, 2 sekundės atakai ir štai taip. Iškaskas. Tai laukia komandos draugų tinkamo išsidėstymo. Maldūnas, prieš Giedrių Staniulį, Maldūnas, Deividui Sirvydžiui ir tik iš natų. Iškauskis suranda Deividą Sirvydį, kuris suklumpa po krepšių, pražanga nėra fiksuojama. O čia greitajame puolime du taškai suvaržovo. 54-45. Sekundės lieka žaisti, čia Giedrių Staniulis grūda kamuolį. Ir pakartot nepavyko Martynui Paliukienui, tačiau ir štai tokia ataka su žovu. Lygiai pusę. Ketvirtojo kėlinio laiko jau ištiksėjo Sirvydis. Nuo kamuolio puolime ir pelno tą. Bičkauskis. Prieš Kajų Briunkę. Bičkauskis. Nesiskiria su kamuoliu ilgai. Atlieka metimą Dovis Bičkauskis. Taškų jis nepelno. 88-82. Čia Danilis Dolesis. Dar išmeta kamuolį iš toli. Tačiau tai nieko nebepakeičia galutinį šių rungtynių rezultatą, kas galime fiksuoti 80.